15 valandų, 15 minučių. Studijoje prie mikrofono Vytautas Garbenčius ir mes radio eteryje. Dabar kalbėsime apie automobilius, apie motociklus, apie stilių, na ir apskritai mūsų radio eteryje. Artimiausių metų vis galėsite išgirsti pokalbių apie tas transporto priemonės, kurios galbūt kažkada jūsų akį patraukė, bet po to daugiau jų ir nematėte. Arba galbūt ne jūsų akį patraukė, bet štai jūs žinote, kad buvo daug kalbėta apie vieną ar kitą automobilių modelį ir iš jo tikėtasi, bet vienok, žinot, kuriai daro mechanikai visą savo įdirbį atlieka, bet kažkas kažkur nepasiteisina. Taigi apie tokius įdomesnius faktus automobilių ir apskritai autotransporto srityje mes kalbėsime su automobilistu. Tiesiog, na, gimusių ant ratų, galima sakyti taip, autosporto mėgėjų ir, ar galim sakyti mėgėjų, ar jau kaip ir profesionalas save pristatyti? Mėgėjas. Mėgėjų, bet žodžiu, žengiančių į profesionalų sritį ir profesionalų sportą, Tomu Šreiberiu. Sveikas, Tomai. Labą. Tai sakyk, Tomai, dabar mes šiandien kalbame apie bosuko stilius ir kultūrą. Bosuko stilius, kas Bosuzuko. Tai? Bosuzuko, va taip, kas tai? Tai labiau pristatomas yra dalykas kaip gauja, nors jie iš tikrųjų ne visai buvo gauja. Aš paprašysiu tik į mikrofoną arčiau savęs prisitraukti. Jo. Gerai. Taip. Tai Bosuzuko tokis yra kaip labiau pristatymas, kad jie yra gauja, nors iš tikrųjų tai ne visai buvo gauja. Tas palyginimas, kad supras, kas tai buvo, tai kaip tarkim pas mus dabar būna, kas piešia grafitį ant sienų, arba tarkim tie patys pankai, tai čia buvo irgi tokia kaip viena iš socialinio sluoksnio grupuotė, kurie tiesiog buvo neigiamai nusistatę prieš valdžią. Pas mus vieni ten, tarkim, būna ten pankai tokius dalykus daro, ten grafitį, jie piešia ant sienų, nu, tokiu būdu išaiškia savo kaip nepykantą, nepasiteisinimą valdžios. Tai šitie žmonės buvo šiek tiek kitokie, dalyvavo visą laiką Japonijoje, jie ir kilo iš Japonijos šitas visas stilius, jisai ir buvo tik Japonijoje, viskas vyravo apie maždaug, prasidėjo apie 1960 metais, kai pradėjo klestėti Japonijos tiek motociklų, tiek automobilių rinką, jau pradėjo pabiškai gaminti modelius ir tiesiog jaunimas susirinkdavo maždaug apie 20 metų amžiaus ir panašiai susirinkdavo į gatves su perdarytis pagrinde pradžiai motociklais, tik motociklais, nes buvo paprasčiau jas perdarinėti, tai lengviau įsigyti, tai jie išsipjausydavo išmetimus, kardinaliai pakeisdavo motociklų išvaizdą ir viso jų buvo oficialiai, bent jau kiek žinoma, tai apie 40 tūkstančių asmenų, nu, bet čia jie buvo sidaliniai tokius kaip klubus, tarkim, tai tas pats pavyzdys, kaip Lietuvoje pankų yra, tarkim, keli tūkstančiai, bet ten Alytuje, tarkim, yra irgi grupelėm, ten 10 tokių, tai ir čia buvo taip pačiai per Japoniją 40 tūkstančių, bet mėsusi pasidalinę grupelėm. Ir jie susirinkdavo į grupės, tarkim, po 50, po 150 asmenų su tais motociklais, išvažiuodavo į kelius ir atlikdavo keliuose įvairius triukus, važinėdavo be šalmų, specialiai keldavo triukšmą, uždarydavo kelius ir tada tiesiog pasišalindavo, dengdavo. Tai čia buvo toks kaip saviriška, kaip nepykant. Maištavimas toks savotiškai. Jo, toks maištavimas jaunimo buvo tuo metu ir vėliau jau įsitraukė tai ir automobiliai. Šitą kultūrą klestėjo apie 30 metų maždaug, vėliau jau pradėjo policija, kaip pasakyti, aktyvėti ir viskas modernėjo ir tiesiog šitos, kaip visos grupuotės nebeliko, nes nu, jiems nebėra kaip reikštis. Tiesiog policija tapo modernesni negu jie. Paminėjai, kad būtent jie keisdavo, na, ir tam tikras dalis išpjaudavo. Aš įsivaizduoju, kad šiais laikais tai yra viskas labai paprasta. Ką nori pakeisti, pasižiūrėjai, kažkur tai nusipirkai, pakeitėjai. Bet tais laikais tai taip nebuvo. Tai yra 70-metis, tai vadinasi, ten jau kūryba ir išmonė tiesiog reikšdavosi tik tais tom galiai. Taip, tai va būtent dėl ko pasirinkau šitą temą, nes mes prieš tai kalbėjom apie klubą su perdėtais automobiliais ir panašiai, tai vat būtent šitie žmonės buvo to viso pradininkai, vieni iš pradininkų. Amerikiečiai turėjo ten savo su baikeriais susijusius dalykus, nuo ko pradėjo amerikietiški automobiliai tobulėti ir tapti perdaromi. Dabar, kas liečia japoniškus automobilius, būtent nuo šitos viskas prasidėjo grupuotės, nuo šitų, kaip pasakyti, priešvaldė nusistatusių asmenų.
prasidėjo visas perdarymas ir būtent jie sukūrė tai, ką mes darom dabar. Tik tai mes jau šiek tiek perėję į kitą lygį gaunasi, nes jų automobiliai, kai buvo perdaryti, tai šiek tiek, kad žiūrovam būtų vaizdžiau, tai ten tarkim išmetimo ilgis būdavo 3 metrai į viršų, arba ten iš išmetimo išlankstyta širdis automobilio gale labai didelio dydžio. Priekinio buferio pačia siekdavo apie tarkim 2 metrų ilgį, 1,5 metro ilgį, kai buvo perdaryta. Ratai buvo išnešti labai daug iš šonus, tai tiesiog nu, tie automobiliai buvo perdyti taip, kad jie atrodytų iššaukiančiai. Nu, kaip ir taip patys, patarkim, pankų grupuotės, skiauterės, plėšyti rūbai, mėgsta, kad juos atkreiptų dėmesį, kad juos matytų, taip ir čia turėjo kažkaip atkreipti dėmesį. Jie buvo visiškai išskirtiniai. Tai mes viską pasiėmėm iš jų, ką darom dabar, tik tai mes tą prie padarėm praktiškiau, nes, nu, tarkim, su labai išneštais radijas arba aukštų duslintuvų mieste yra važinėt nepatogu. Tai mes irgi renkamės išskirtinumą ir tiesiog padarom tai šiek tiek praktiškiau. Nu, viskas perėjo su evoliucijos visą jėgą. Tu atsiuntėjai nuotraukas, gerbiami klausytojai, po to galėsite rasti visą tai ir mūsų YouTube kanale ir pamatyti. Kaip suprantu, tai būtent žvelgiant į transporto priemonės yra viena, bet ir tas stilius pas patį vairuotoją, ar nebūdavo, jau yra aprangos savotiškas, ar aš teisingai? Taip. Jie visiškai buvo irgi, nu, Japonijoje ir apskritai buvo tas žmonių tokia įvairovė, kas leidžia stilių, ten nebuvo kažkaip užsilikę, kad tarkim, kaip pas mus būdavo, kas daug maž vienodas žmonių stilius. Ten visi labai rengėsi spalvingai, tatuiruotės, šukuosenos, viskas labai įvairiai, bet jo, jie turėjo savo tokį savotišką gatvės stilių, jų sunku labai žodžiu būtų nusakyti, bet irgi laisvi drabužiai, labai išmarginti įvairiausiais raštais, pripiešta drakonų, žuvų ir taip toliau jų tų simbolių įvairiausių, tikrai atrodė išskirtinai. Paminėjai, jog jie namai ištaudavo gatvėse, tai greičiausiai reikia suprasti, kad atkreipdavo dėmesį ir ne tik paprastų gyventojų, bet aišku ir policijos darbuotojų. Tai čia vėl savotiškas toks konfrontacija su teisėsaugos pareigūnais, ar ne būdavo. Ar čia būdavo, na, tiesiog, kad jau po to nesulaukti baudos, jie nešdavo mielės ir dingdavo. Jie ten būdavo visko. Nuo iš tų žmonių prasidėjo ir įvairiausių mašinų triukai, jie pradėjo atrasinėti driftą ir panašiai. Ten yra kas, nu, nuo šito dalyko prasidėjo visa Japonijos automobilių kultūra, tiek driftas, tiek automobilių tobulinimas. Ir jie taip, jie ten tikrai bėgiodavo nuo policijos, tikrai specialiai juos erzindavo, vėliau atsirado labai dideli sugriežtinimai Japonijos rinkoje automobiliam, tai tarkim, Japonija nebegalėjo gaminti automobilių galingesnių nei 280 arklio galių, nes tiesiog nu, tas yra patrauklų kenkėjam. Jie tada labai stipriai gaudydavo tuos, kas perdaro automobilius, tarkim, ten praeit technikinę tais laikais kažkokia apžiūra, buvo standartas, kaip tu gali modifikuoti automobilį. Dabar jau to dalyko kaip ir nebėra, bet anksčiau buvo nu, labai konkrečiai viskas pavaizduota ir policija gaudydavo mieste, stabdydavo, jeigu matydavo, kad automobilis konfiskuota, ne konfiskuotas, o perdarytas, jį konfiskuodavo. Tai žodžiu, policija buvo labai stipriai suaktėjusi iš tą dalyką ir jie labai iš visų jėgų stengėsi tai sustabdyti ir jiem galiausiai tas pavyko. Kokie, ar yra kažkokie modeliai, kurie nors modeliai, kurie labiausiai buvo na, patrauklus būtent šiai grupiai, kurie perdarydavo, galbūt ne tik galima minėti automobilius, bet galima paminėti ir motociklus, nes na, Japonija irgi, žinom, kad ten motociklai irgi yra transporto priemonė viena iš populiariausių. Šiaip tokio kažkokio labai konkretaus nėra, bet jeigu tarkim dabar rinktųsi kažkas atkartoti tą stilių, tai manau reikėtų vis tiek ant šių laikų mašinos to nepadarysi. Ant šių laikų atrodančio automobilio jo formų tas nesigaus padaryti. Tai vis tiek reikėtų rinktis iš to laiko vyravusių automobilių Japonijoje. Tai yra tarp automobiliai įsijungia maždaug 70-ais metais, 80-ais, 70-ais. Tai reikėtų rinktis iš va, to laikotarpio būtent japoniškų automobilių. Jie yra kampuoti, sedanai, universalai ir būtent juos perdarinėjo. Bet taip, kad būtų kažkoks konkrečiai, kad tarkim šitas Nissanas būtent atspindi tą kultūrą, taip nebuvo. Ten buvo automobilių įvairovė, bet būtent to laikotarpio. Bet įdomų faktą paminėjai, būtent
kad jeigu norėtume jau dabar iš šio laikinio automobilio kažką tokio padaryti, nesigautų. Tai kaip suprantu, ar ne, tas dizainas ir kupė, ar ne, tokie pagrindiniai dalykai. Ar dar galim kažką išskirti, būtent kas irgi na, yra pabrėžtinai iš to meto automobilių dizaino. Ne, iš tikrųjų, tas kampotumas, tai tikrai krentantis į akis ir greičiausiai šiandien ypatingai, mes kai pamatom tokią transporto priemonę, visada pastebim. Tai čia buvo privalumai tų automobilių. Taip, jie iš to ir išsiskiria labiausiai, nes dabar tokių automobilių kaip ir nebėra. Ir tiesiog tas kampotumas tuo metu buvo taip paprastas, jį turėjo visi, tiek amerikiečių rinka, tiek vokiečių, prancūzų, visi automobiliai buvo kampuoti, bet tuo metu Japonijoje būtent buvo tokis, kaip pasakyt, stiliaus tas išlaikymas, kad va, toks automobilis turi būti tam stiliui. Tu nepaimsi, tarkim, 2003 metų automobilio ar nepadarysi tam stiliui, taip pačiai nepaimsi 2020 metų automobilio ar nepadarysi tam stiliui. Tam stiliui turi būtent to, tu tinka būtent to laikotarpio automobiliui. Paminėjai, kad Boso Zuko stilius ir kultūra, ji davė tai, jog atsirado traukos lenktynės, kitos galbūt gatvės. Drifto pagrindė. A, drifto. Taip, tai, šonaslydis. Aha, taip, lietuviškai teisingai, šonaslydis. Tai, o žvelgiant į šių dienų būtent kultūrą automobilistų, kas iš, yra paimta iš to laikmečio, ką naudoja mes dar automobilio fanatikai, ką yra perkelę į savo kultūrą? Labai daug kas. Labai daug fragmentų, tiek spoileriai, išmetimai, bet išmetimai, aišku, jau nebe tokie iššaukiantys. Ta patinė vadinama buferio lūpa, lipas, sakomas, irgi taip pačiai mes jį dabar naudojam, tik tiesiog nebe tokį iššaukiantį. Ten būdavo jisai labai ilgas, dabar mes prisitaikom kažkokį savo sportinį. Jie tuo metu tie grupuotės nariai visi, jie rinkosi, žiūrėjo, turėjo kaip pavyzdį sportinius automobilius tuo metu važiuojančius, tai vat jie kopijavo juos ir dar priedo prikurdavo savo viską. Tai tarkim, pamatė, kad pas sportininką yra kažkoks spoileris, tai jie pasidarydavo tą spoilerį tiesiai ten, tarkim, poros metrų aukščio. Nu, pasiimdavo fragmentą ir jį padarydavo iššaukiantį. Daug labiau. Mes jau šiomis dienomis greičiausiai vien to negalim daryti, todėl kad policijos pareigūnas sustabdęs iš karto galėtų anuliuoti techninę apžiūrą, ar ne? Tikrai taip. Paminėjai, jog tai yra tos grupuotės. Iš karto, kai mes kalbam apie grupuotę, dalis klausytojų galbūt galvoja, kad tai jau yra iš karto ta emblema pridedama, kad neigiamas atspalvis. Ar čia galim pasakyti, kad buvo, na, jau tu paminėjai, jog būtent tie, kurie norėjo atkreipti dėmesį, norėjo iššaukti gal diskusiją apie valdžią, apie kitus dalykus, bet ar kiek tai giliai buvo galbūt į neigiamą prasme, na, gal nusikalstamą prasme būtent tos grupuotės, ar tai buvo tiesiog tokie, na, sakykim, gatvės chuliganai, jeigu galim taip pasakyti, bet ne ta labiausiai blogiausiai prasme. Taip, jie nebuvo, kad ten, tarkim, plėšikautų ar kažką. Jie tiesiog, kas buvo jų visas veiksmas, tai keliuose, nepykanta keliuose visa, išdarinėjami triukai, važinėjimas be šalmų, didelis greitis, kelių uždarimas. Tai va čia va, buvo jų visa esmė, o jie, kad ten, tarkim, plėšikautų, muštųsi dar kažką, tikrai nieko panašaus nebuvo. Na, arba bent jau, kad keltų tikrai taip sąmoningai pavojų tiem eismo dalyviam, tai irgi greičiausiai na, tikrai nebuvo tas noras. Noro turbūt nebuvo, jo, jie kaip ir šiaip savo, jeigu jie būtų kenkę, tai būtų kenkę savo. Aišku, kažkas avarijos tikrai turėjo tuo metu vykti, bet, nu, tokios informacijos sunku rasti, nes dabar jau tas buvo ganėtinai senai, bet vienai par kitaip nebuvo jų kaip visas tikslas kenkt šiaip visi civilizacijai žmonėm. Jų tikslas buvo valdžia. Atkreipti valdžios dėmesį, kad jūs mums nepatinkat ir mes darysim taip tol, kol jūs į mus neatsižvelgsit. Ar galima sakyti, kad būtent tas stilius, ta kultūra, irgi ji atkeliavo net ir į autosportą? Nes mes, kai stebim autosporto na, varžybas, mes matome transporto priemonės, kurios nėra tik tais paruoštos į trasą išriedėti, bet jos yra gražius, akį traukiančius. Čia irgi tas akcentas. Tai labiausiai palietė drifto kultūrą. Driftas, jo, jie dar iki šiol išlaiko tą šiek tiek stilių tokį, koks buvo, bet taip labai smulkiai. Eidamas nepasakysi, kad čia būtent Boso Zuko tas stilius, bet jie turi pasiėmę fragmentų, o šiaip kitos šakos jau nebe ir šiaip niekada turbūt neišlaikė to tokio, nepasiėmė iš čia.
Ir pabaigoj, jeigu kalbėt apie Alytaus miestą, ar čia yra kažkas gal turi iš jūsų būtent automobilių rato, automobilininkų panašų gal stilių savo, savo automobilyje, pas patį irgi yra japoniškas automobilis ar ne, tai ar yra kažkur galima bus pamatyti galbūt? Šitą dalyką šiaip sekiau, ieškojau, Lietuvoje niekur nieko panašaus neradau, pas labai norėčiau ateiti kažkada tokį projektą pasidaryti, bet jau grinai toks variantas yra, kur tu jį pasidarėjai realiai į parodą ar kažkur ant priekabos turi vežtis, nes ten keliuose dalyvauti su juo be šansų. Na taip, bet sutinki ar ne, kaip suprantu, kad tai yra jau išskirtinis automobilis, kaip suprantu, jeigu eisme dalyvauti negalima, į parodą tikrai dėti, tai yra jau istorinis faktas, kad būtent priminti ir galbūt kai ką supažinti, kaip mes šiandien kalbėjom, apie būtent nuo kur kilo šita kultūra ir šitas stilius. Jo, tai su tokiu automobiliu atvykus į parodą, tai tu būsi išskirtinis tarp išskirtinių toks, nu, tu būsi kitoks, parodysi, nu, galėtų irgi taip pačiai papasakoti, nuo ko viskas prasidėjo ir kad va, nuo tokio automobilio prasidėjo jūsų visų automobiliai. Rytų kultūra, mes visada pabrėžėm, kad ji yra kitokia. Ar kalbant ir apie automobilių, apskritai visą pramonę, tą stilių, galim sakyti, kad štai rytų kultūra, ji buvo kitokia ir va, šis stilius irgi jau paminėjai, kad jis buvo kitoks, na, jau vien drakonai, visa kita irgi. Taip, tai kiekvienas turėjo tą savo tokį išskirtinumą, nelabai žinau, kaip su Europos visais pradininkas, kaip čia viskas vyko, bet tarkim, Amerikoje vėl buvo su baikeriais labai susijus visas perdarinėjimas, tas čioperiai, visi drago lenktynės, tai jiegi ten vėlgi turėjo labai išskirtiną tokią sferą. Pas mus čia, kas liečia Japoniją, vėlgi visai viskas kita, su niekuo negali prilyginti, nei amerikiečių su niekuo nepalyginsi, nei japonų su jokia kita sfera nepalyginsi. Bet greičiausiai būtent pažiūrėti, kaip viskas buvo Japonijoje ir kaip Amerikoje, kokie tie skirtumai ir kokie panašumai, mes galėsim artimiausiuose laidose ir apie tai pakalbėti. Taip, tikrai galima. Taigi, o šiandien noriu padėkoti, kad apsilankėt mūsų studijoje ir papasakojai ir pristatėjai tai, kas kilo iš rytų ir, kaip aš minėjau, rytų kultūra, rytų apskritai, visas tas mums dar labai mažai pažintas pasaulis yra atrandamas ir šiandien apie tai, kas užgimė 70-ame dešimtmetyje Japonijoje, Bosozuko stilius ir kultūra, mums pasakojo Tomas Šreiberis, ačiū tau. Ačiū Jums, kad pakvietėt. O pašnekovo kalbino Vytautas Garbenčius. Gero kelio.